ne, neplėš, neplėš. Ak, šit. Aš tau šatka. Ras. Davė ir. O, išlaukė vincykį. Tau biškį pasipriešinti. Nu, sveiki, žvėja. Kapi, raušate žvėjuoti savaitgalį, ne. Aš žadėjau va liekti pažvėjuoti menkių, pavelkiauti menkių, nu, bet neišės mane, nes atsirado draugų, kad reinu ar paplaukėt, su džygu pažvėjot ir nepavelkiausi nusik. Labai džiaugaus, noriu parodyti, gavau siuntinį iš Rolanda, iš Sendvare. Sakė, Lietuvoje jau nieks nenaudoja, neaišku ir gauti, bet mane gavo. Didelė dailė, nes mon paskutinį gumikį menkėkį sekundą žiaurę. Žiaurė sekundą ir raga. Net nebent padaryti. Tai pas jumis Lietuva žiaurė en šitas gumelis. Danija irgi žiaurė en. Sunčiukės. Bandysiam ryto suviliuoti žuvelį. Kuro prisipylėm. Galim lėkti. Žvėja lauk. Žuvis lauk. Taži. Čia atrodo. Gerai atrodo, gerai matavus. O karbiš pažvėjų menkėkio. Undžiga. Nedideliam gylį. Didelė dailė. Kiti lietuviukai. Rašė, žvėjoja, bandė, bet nerado žuvys. Šiuo metu čia labai praktiška graudis, nu lapis. Menkis laikos nedidelėm gylį, nuo 8 iki 15 metrų. Ir lengviausia nusiai paimti on trollingą arba on jigą. Ir viso. Į vakar vėsį sugaudim normas, įtikiuosi šiandien taip pat bus. Tik nebūt bangų, per greitą drives nenešt. Nes beni šioks inkar nedor. Ont laivą, inkars tik čia štai daugiau. Vsio. Nie. Gerai, bye bye. Šveit langus, kapitons. Važiavom į uostą. Esam krautis. Labarytą, labarytą. Tu jau toks nežvybiškai pasipošęs. A, aš? Peršlas į kelinę. Viskas dar vedu. Nu. Ašgi nežvėjausiu. Aš vėjuosiu. O kur tavo komanda? Mano dar turi 20 minučių. A. Tai dabar kolonėlė užsipirkinė, žaltė. Susitiksim taškės. Pagau. Tai tavo varnėtų nepaklausė. Sakai. Jeigu biški, žinai, dirbk iš meškerės, jeigu stabdi, nesusireguliavai. Ir biški man čia įlysti. Meškerį palaiminta, didelis kimba, ne ant jos. Jau antra didelė, ne? O, antra. Priešinas. Bet jau grinavom, palaukėjom, ding! Jo, kaip besileidžiant. Kurit prie pompo, žinai, kaip pridek. Pompo, kaip paskui vienio greitė, paskui suknys. Taip tik švelniai, žinai. Jeigu jau ką prašo.
Ach, šiandien. Daug biškį pasipriešinti. Gero. Viskai. Daug, daug. Daug gero turi. Virš vandens nekel daug. O jau graži. Atveikčiau. Į vietą, į vietą. Aš tau nesakiau. Lau, ne perš virš vandens nekel daug. Graži. Kats par. Biškia aukščio pakel. Aukščio, neviniuok, tu tik pakel, tu mėg. Neplieš. Ne, aš noriu pakirti, kad žinai, jūsų spant. Jau, patį pasikirtomasi. Nėra dėlės, bet. Tu, normali? Normali. Čia ir link manęs pasakyti. Aš tu matažiai. Lėt kablį regalą. Un Klaus, un kokim. Smis, sprant kabint nereik. Blau. Vein svetim gūnis. Gerai, nebijok, tu tik tai laikyk tiesiai. O, pareit. Šalkus. O, nedidelė, bet stipri. Normaliai nedidelė. O, aš turiu pažiūrėk, kaip čia kablis. Užpiešė menkį kiek. Traukimą. Užkybo. Gyvatė. Aš tau sakka. Targės tok. Nebeviniok, kelk mešai. Nebeviniok. Dabiš paviniok. Nebeviniok. Viskas, nustok. O čia tai gerulė. Paėmė. Aiškiai priviniuoti. Neturiu galimybę. Pradūriau žarnokai iš karto ir eižiai. Nu, greibėms. Bet sakau, greibėms buvo tai gers, masyvusios. Gera, va, ką? Gera. Jūros lideka. Išlaukė vienysykį. Neskubėk, neplėš. Normal, pramikė. Višai spaudai. Nieks stipriai nupaužo kablį. Raz dvi? Nežinau, spaudai dvi. Un sistemėlis. Jo. Jo. Ne, vis tiek guminok pasiem. Tai guminok pasiem. Bet čia tai gerulė. Gerulė. Targiai. Tai šiek giliau. Tai fantastiškas, bet veži ten kur jis žuvės. Nieka čia negraži, buvo parašyti žemaitis. Oi. Čia dar nieko pamatys, pilna ekipaž kada nors. Silkį, vaikėlė, silkis, sportas. Paimsiu man padus. Nebloga. Ir čia geru. Jo.
Aš čia skavodams pagavau, kiek jau penkis. Žvejybą baigtą, maunam numiai. Šiandien biš mažesis man kiks kėba, bet džiaugomės į tum. Dėčiaus gal 4 kg, 3,5. Nesvėrėm, nežinau, bet skane. Skane viruką pasigavo. Žuvėkis, silkotis. Bus įkalėdom į naują metam. Tai va, čia bruškis, iki kietą kartą.